Svoris nesvarbu. Sveiki, gerbiami žinių radijo klausytojai. Su jumis Giedrė Valavičiūtė ir laida Dydis nesvarbu. Laida, kurioje kalbame ne tik apie standartus ar stereotipus, bet apie kūną, jo suvokimą, jo įvairovę ir tai, kas daro mus vertingais. Šiandien turiu pašnekovę Robertą Orlauskaitę, tvirtai stovinčią ant žemės, su viena sava koja ir kita metalinė. Roberta, ar neįžeidžiu tokiu pasakymu? Oi, ne, tikrai ne. Labas, Roberta. Labas, Giedrė. Kaip tau sekasi? Gerai, nes negrįžom iš atostogų, labai gerai atostogų, dar vis gyvenam nuotaikomis. Ir kur atostogavot? Tenerifei. Tenerifei. Tai ten šilta, karšta, maudimkės? Šilta, karšta, vakarė bus truputį vėsų, bet labai smagu. Tai, Roberta, aš jau užsiminiau klausytojams, kad kalbėsi su asmenybe, kuri turi vieną savo ir vieną ne savo koją. Labai teisingai. Keistai, bet teisingai. Keistai, bet teisingai. Teisingai, pas tave yra amputuota viena koja. Taip. Ir gal tada susipažinkime ir papasakok man, kas tu esi per žmogus? Kas tu buvai žmogus, ką tu veikiai prieš įvykį, prieš tą gyvenimą keičiančią situaciją? Prieš patį įvykį, tai iš tikrųjų ilgą laiką gyvenau Lietuvoje, dirbau ofisinį darbą, bet kažkaip tai labai jis buvo pradėjęs nusibosti stipriai. Gana ilgą laiką dirbau apie 2 metus. Ir po to kažkaip su drauge nusprendėm visiškai viską pakeisti. Mes kartu gyvenom namuojamam bute, tai išsikraustėm iš to buto ir čiupom patį pirmą darbo pasiūlymą, tai važiuoti į Rodo salą, į Graikiją, dirbti animatoriam. Animatorė, tai čia kažkas su filmais, ne, su Šreko garsinimu gal? Ne, Lietuvoje iš tikrųjų daug kas taip galvoja, bet tie žmonės, kurie keliauja, kurie važiuoja į viešbučius 5 žvaigždučių ir perka poilsinės kelionės, jie žino, kas yra animatoriai, tai animatoriai dirba viešbučiuose ir dirba su svečių užimtumu. Tai mes dirbom 5 žvaigždučių viešbutį, buvom paskirstyti į kelias grupės, kas buvo už ką atsakinga. Viena grupė buvo atsakingi už užsiėmimą su vaikais, su svečių vaikais. Kiti buvo atsakingi vyrukai dažniausiai už sportą, tokį stipresnį su vyrais, tai buvo tinklinis, bočia. O mes buvom atsakingos už sportą ir už visokius pasirodymus. Tai už sportą, zumbą, vandens aerobiką, daugiau su moterim. Na ir šiek tiek teko ir padirbti ir su vaikais, taip. O tai ką tu, tai tas užsiėmimas animatorius, kas nėra filmų kūrimas ar įgarsimas prisijungusiems, tik dabar pabrėžiu, tai yra, tai būdavo grinai tokia sportinė veikla, aš kaip suprantu. Taip, tai reikalauja iš tikrųjų labai daug energijos ir reikia dirbti nuo pat ryto iki pat vakaro, tai mes dirbdavom nuo 9 ryto iki 4 ryto, nes būdavo labai daug veiklos, tai darbo metu mes darbo valandomis dirbdavom su svečiais, vakare ruošdavom pasirodymą, kurį rodydavom svečiams, o po to naktį repetuodavom kito vakaro pasirodymui, tai darbo labai daug yra. Ir iš tikrųjų kitiems žmonėms, kurie atvyksta tiesiog papoilsiauti, tai animatorius atrodo su tapkiam šlepsintis aplink baseiną, tai iš tikrųjų tai taip nėra. Animatoriai labai daug dirba. Labai, labai daug dirba ir mažai miega. Ar reikia kažkokį fizinį pasiruošimą turėti tam tai profesijai? Mes važiavom be fizinio pasiruošimo, bet jo ten stigo. Tikrai jo ten stigo ir mes tą pamatėm. Reikėjo labai daug pasistengti, kol gavom formas ir kol galėjom iš tikrųjų netaip greitai pajusti tą nuovargį. Tai gerai, tai kaip tai dirbdavom dienomis, o naktimis be repeticijų būdavo dar vakarėliai, linksmybės. Kas vyko to? Kaip tavo gyvenimas? Vat hobiai kokie tavo buvo? Kuo tu užsimdavai dar be to, kad dirbai animatorio, pavyzdžiui? Kada rasdavom laiko, tai miegodavom. O šiaip su komanda karts nuo karto išvažiuodavom iš tikrųjų patyrinėti salos toliau, nes be savo viešbučio ir aplinky daugiau nieko ir nespėdavom pamatyti per darbus, tai turėdami laisvo laiko po darbo išlėkdavom apsidairyti vakarais. Tai būtent taip ir įvyko tas lemtingas įvykis, kai po darbo turėjom didelį miuziklą, kurį statėm labai ilgai, labai daug jam repetavom ir mes jį atšokom ir visi susiruošėm ir išvažiavom į miestą. Šventėm, nors žinojom, kad kitą dieną vėl 8 keltis. O kiek metų tuo metu buvo? 23.
Ten dirbo kažkaip sezono metu, buvo ir mano gimtadienis, tai 22-23. Ir išvažiavome, išlėkėme į miestą pasižiūrėti, kaip ten kas, ir aišku, šventėm. Ir sutikom vaikinus, kurie dirbo mūsų viešbutį taip pat, tik jie nuomavo katerius. Ir jie kaip tik grįžinėjo namo atgal ir sako, mes galime jūs pavežti. Tai kiek ten jūsų buvo, keturiese, trise? Merginos, mes buvom trys. Ir buvo vaikinai, tai jie buvo su motoroleriais, ir mes važiavom. Jūs su motoroleriais važiavot? Taip, su mašinom. Ir grįžinėjom atgal. Ir aišku, vaikinai galbūt norėjo pasirodyti, kaip jie gerai važiuoja ir kaip jie valdo motorolerį ir kaip čia, nežinau, labai norėjo turbūt pasirodyti ir susidraugauti su mumis. Tai lenkia automobilius visus, o kadangi rodo keliai yra vingiuoti, tai mes lenkiam vieną automobilį prieš atvažiuojant kitą ir pamatėm, kad jau nebeturim kur trauktis. Iš priekio atvažiavo kitas ir aplenkti nebegalim, trauktis neturim kur ir taip įvyko eismo įvykis, kurio metu netekau kojos. O kaip, bet nieks nemirė tuo metu? Ne. Vairuotojai viskas labai gerai, iš tikrųjų nieko, jis patyrė tik apie brozdinimus. O man nutiko iš tikrųjų gana sunkiai ir mane hospitalizavo su helikopteriu į Kretą, nes mano trauma buvo per daug sudėtinga, kad palikti Rodo saloj buvo nekompetitingi tiesiog medikai tą atlikti. Tai o kretai pasirūpino manim, jie bandė dar tą koją iš tikrųjų man kaip ir prisiūti. Taip, lauk, tai tu buvai jau sąmoninga, kai tu atsibudai, kaip suprantu, po kažkokios, nes sąmonės netekimo kažkiek buvai, ar visą laiką sąmoninga buvai? Gal kažkiek, žinok, ir buvau netekus, aš labai negaliu dabar prisiminti, bet aš atsimenu, kad aš tiesiog bandžiau keltis ir eiti, nu, lik niekur nieko čia nenutiko, aš einu. Bet ne, tai bandžiau keltis, nepavyko ir po to greičiausiai netekau jėgų, po to atsimenu šiek tiek tokius lopinėlius, kaip kelia mane kažkoks nepažįstamas žmogus, greičiausiai pro šalį važiuojantis pamatė, kad reikia pagalbos, tai stojo ir bėgo prie mūsų. Ir po to jau atsimenu greitoj, kaip kirpo mano drabužius ir po to kažkiek tai darodo ligoninėje atkarpo. Tai tu iš principo visur beveik buvai sąmoninga. Ir... Jo, beveik taip atsimenu. Bet viską. Ta akimirka, ar tu jau suvokiai, kad trūksta kažkurios kūno dalies, ar dar tiesiog, kad vat, nepainu, negaliu atsistoti ir viskas? Ar... Ne, šito nepamačiau, bet aš pamačiau savo koją gulint, nes ją nutraukė, pėdą. Ai, tau nutraukė? Ir man nutraukė. Tai aš pamačiau ją, aš pamačiau savo basutę, man tada buvo labai baisu, bet aš nesupratau, vis tiek turbūt smegenis blokuoja, aš taip įsivaizduoju, nes man neskaudėjo, aš nejaučiau skausmą, aš norėjau stotis, man čia lik niekur nieko. Aš stojusi, ne, bet neišėjo man to padaryti. Tai... Po to jau, kai nuvažiavom į ligoninę, aš mačiau po to savo koją kibirę. Jie girdėjau, kaip kalbėjo graikiškai ir skiričiavosi daug rankom. Ir po to jau sakė, kad mane skraidina. Aš klausiau, kaip kas čia bus. Ir jisai, jie nelabai kalba angliškai. Graikai turi tokią problemą. Bet aš kažkiek graikiškai supratau, nes jau nemažai mes laiko ten jau ir buvom. Tai aš supratau, kad ten nieko gero jau. Ir jisai po to, aš kai paklausiu, kas čia vyksta ir kaip čia kas, jisai sugebėjo man angliškai tik pasakyti, nu, tu beveik miršti, bet jis tokį romį veidų į mane žiūrėjo ir tada aš galvoju, nu, bet man kaip ir viskas tvarkoja. Tik tais negaliu paeiti. Tai tada jie mane, jo, iškvietė helikopterį ir išskraidino į Kretą. Kretoj irgi ten jau kol apžiūrėjo mane, buvo ilgas labai procesas, mačiau ten iš jų veidų, kad nu, tikrai nieko gero. Nusprendė mane operuoti, tai užtruko pirmą operaciją 16-18 valandų, dabar neatsimenu. Jie bandė tą koją man prisiūti. Tai tau kažkiek dar buvo duota vilties, kad galbūt pavyks, ar iškart sakė, kad nu, čia tiesiog kiek procentų buvo duota tos vilties, kad nu, gal ir prigis dar koją. Jie pradžiai iš tikrųjų šitą dalyko net ir mane sakė, jie pasitarė tarpusavį, jie pasakė, jie turbūt net nesvarstė, kad reikės ją nupjauti. Ten iš tikrųjų medikai labai kompetentingi ir geri ir jie turbūt už paskutinių bandė 18 valandų ir visus nervus sujunginėjo ir kraujagyslės visą sujunginėjo. Tai atsikėliau labai ištinus po tos operacijos ir buvo atakoja dar su tokiais geležim suveržta. Ir jie vaikščiojo vis žiūrėjo, ar kraujotaka tiesiog vaikšto jau per tą galūnę. Ir jie manęs klausdavo, ar tu jauti. O aš suprasdavau, nu, kad jeigu nejausiu, nu, tai bus negerai. Tai sakau, kad jaučiu, o iš tikrųjų nejaučiu. Ir jie sako, tai tu pajudink pirštus.
o negaliu, niekaip neapgausi jau tokio dalyko. Nu, tai judindavau visą kūną, ne, sako, pirštus pajudinti, nu, negaliu pajudinti. Nu, visiškai tiesiog jie suprato. Jie pavaikščiojo taip vieną dieną, kitą dieną atėjo, sako, mano sesė jau buvo atskridusi iš Lietuvos skubiai su draugu ir mano sesė pasakė, kad nu, turim priimti kažkokį sprendimą, nes jeigu lauksim ilgiau, tiesiog tada teks pjauti aukščiau, negu kad dabar nupjovė. O kiek nupjovė, kiek kur? Savo kelio sąnarį aš turiu, tai šiek tiek žemiau ties kelio sąnarį. Nu, jie sakė, paliksim kuo daugiau, bet iš tikrųjų dabar, kai aš jau kurį laiką protezuojuosi ir žinau, tai nėra skirtumo, kiek palieka. Protezas tiesiog atlieka savo darbą ir viskas. Wow. Toks, lyg, ką tik papasakojo Roberta mums, kaip jinai pasiuvo kelnes savo naujai kolekcijai. Toks tiesiog, vat. Bet taip sugrįžtant tą situaciją, nes aš prisipažinsiu klausytojams, kad iš tikrųjų aš tik žinojau, kad Roberta turi amputuotą koją, kadangi su pačia Roberta susipažinau dar vasaros pradžioje, mes gyvai net nebuvom sutikusios. Tiesa? Taip. Tai kai aš ieškojau žmonių fotosesijai vasarą mums visoms, su skirtingais kūnais ir nepriklausomai galbūt netgi su kažkokiom amputacijom, su kažkokiais negalia. Ir atsimenu, Roberta buvo viena pirmųjų, kurią man pasiūlė, sako, labai faina pasitikinti savimi mergina, kalbink. Ir tu... Aš tau, kaip parašiau, man atrodo, labai greitai sutikai. Aš ten kažką dar bandžiau, galvojau, kokius planus C, D ir E įsidėjus buvau, kaip aš tave bandysiu kalbinti. Ir taip, staigiai. Ir, vat prisipažinsiu, kitos moteris ne taip greitai sutiko, netgi tos, kurios neturi kažkokios negalios ar kažkokios vizualios negalios, jos ilgiau galvoja negu tu. Ir aš sakau, oho, tai... Kažkai, ta prasme, iš kur tas toks pasitikėjimas savim, nu, tuo, kad kaip aš atrodau, it's okay. Nes aš galvoju, tai tu įsivaizduok, tu vieną akimirką esi, nu, kaip ir tobula, ne, viskas yra, stovi tvirtint abiejų kojų ir kitą akimirką šiek tiek pasikeičia pasaulis. Tai ar tu taip iš karto tą priėmi kaip normalų dalyką, ar... Kas vyko tavyje? Gal toks būtų klausimas? Aš tai atsakiau taip iš karto, nes reikia tokius dalykus viešinti, nes Lietuvoje jų iš tikrųjų labai mažai yra ir reikia žmonė matyti, žinoti, suprasti ir priprasti prie to. Ir aš esu tik tai už tai ir sakau tom visom akcijom pakėlus ranką, kad tikrai taip ir visur tikrai eisiu. Ir aš pati su tuo susidūriau, iš tikrųjų, kai netekau kojos, pradėjau Lietuvoje būtent informacijos ieškotis apie tai ir aš nieko neradau. Informacijos nebuvo jokios apie tai. Ir aš galvoju, nu, nejaugiu aš viena, o jeigu aš viena, tai dar didesnis stresas. Galvoju, gal čia mes penkiese, šešiese, gal dar koks dedukas babutė ir aš viena, ir žmonės tokių žmonių nematė, ir kaip jie čia į mane reaguos. Pradėjau ieškotis tiesiog užsienio, pradėjau tiesiog ieškotis užsienį šitos informacijos ir radau jas tikrai nemažai. Ten žmonės viešinasi laisvai, rodosi, fotografuojasi, filmuojasi, pasakoja. Ir tos informacijos ten suradau daug. Ir kažkaip iš to aš supratau, kad iš tikrųjų nėra ko slėpti. Grįžau čia į Lietuvą. Žmonių akis buvo didelės. Aišku, tu... Kaip reagavo beje žmonės? O, tai reakcijų visokių teko sulaukti. Teko sulaukti ir garsių žmonių pasakymų kažkur už kampo. Gal tavęs negirdi, bet jisai sako pažįstamam, kaip pažiūrėk tą mergaitę čia be kojos. O, ir ką tu? Aš nieko, aš tiesiog kartais nusisimu. Bet ir faktą pasako, nu iš tikrųjų be kojos. Nu taip, nu aš be kojos. O ką jis, nu taip, nu tai tas pats, kas sakytų, va, pažiūrėk, mama su vaiku eina, nu tai taip, nu tai taip jau yra. Galvoju, nu žmonės tiesiog buvo to nematė ir jie buvo, gal kaip tu gyvensi toliau jau buvo, tai kaip tau bus, o kur tu dirbsi? Visi išsigandė, bet niekas nesupranta tokių dalykų, kad po tokių traumų. Reikia toliau gyventi. Ir tu gyveni. Ir tu gyveni ir visiškai net pradedi tapti toks, kokie ir visi kiti. Kartais net manęs žmonės ir net nepastebi, kad aš turiu tą protezą ar tą kitą, ar vaikštau nesu savo kojom. Bet iš principo, tu bandai tą nuslėpti, kažkaip maskuoti sąmoningai, nesąmoningai, kad, pavyzdžiui, vasarą. Tu renkiesi šortus, trumpus jonus, ar tu specialiai kažkokią ieškai kelnių labiau? Ne, niekada neslėpiu. Niekada? Ne, aš nematau, ką čia slėpti, iš tikrųjų. Dabar
esu užsidėjus kosmetiką tam tikrą, kuri na, priklauso prie protezo, tu gali ją dėtis arba ne, nešioti tiesiog geležinį strypą, arba užsidėti tokią kosmetiką, kuri imituoja tikros kojos formas. Tai aš tą tikros kojos formą užsidėjau tik dėl to, kad aš labai mėgstu nešioti suknelės ir man tas vamzdis pastoviai supliešo pėtkelnės ir aš jas perku ir perku ir man atsibodo, tai aš tiesiog... O nieks nekompensuoja, aišku, pėtkelnių? Ne, ne, ne. Tai tenka pačiai pirkti ir aš tiesiog nusprendžiau užsidėti ir dabar jau rečiau plyšta, bet vis tiek plyšta. O taip, palauk, yra gerai, tai kosmetika, nes žinom, kas yra veido kosmetika, jau ta mums įdiegta lūpdažis, antakių, korekcijos ir taip toliau. O kas yra protezuose kosmetika? Protezo kosmetika tai ir yra tai, kas atkuria tikros kojos formas. Šiaip pats protezas yra tiesiog geležinis strypas, o ta kosmetika vadinama, jinai yra užsideda ant pačio protezo, toksai plastikas, galima jo vadinti jį, putplastis. Va, putplastis, visi žino putplastį, tai užsideda toks putplastis, jį nušlifuoja pagal kojos formas, išmatuoja tavo tikrą formą, pagal tas apintis padaro tą kitą koją. O, nu gerai, man vis tiek dar įdomu, žinai, nes aš galvoju, kodėl man įdomu, tai... Važinėdama po mokyklas, aš kai kalbu su vaikais, jaunimu, merginomis, vaikinais, jie dažniausiai įsivaizduoja, žinai, ir seka tuos influencerius ir jų modeliai, kuriuos jie, žinai, ten dievina, tai tobuli žmonės, nuo A iki Z pagal juos tobuli, žinai. Dažniausiai jie neseka tokių, kurie yra su amputuotom kojom, kažkokia odos defektą turintis ir... Ir aš, kai jiems parodau, kad, nu, žiūrėkit, gyvenimas yra toks, kad jūs nežinot, kas įvyks jums ir to. Nu, taip yra, nu, vat kaip tu, ne, paskui. Vieną dieną tu šventi, kitą akimirką tu atsikeli po avarijos, ne, ir staiga netenki kojas to, aš kaip tavo atveju. Ir sakau, kas tada įvyksta? Viskas, jeigu jūsų gyvenimas pastatytas ant grožio vertybės, tai viskas išnyksta jūsų gyvenimas, jūs nebe žmonės, nebe asmenybės. Ir tada jie visi suklūsta. Ir taip, nu jo, čia geras klausimas. Ir aš galvoju, bet vat, kaip tau buvo? Ar iš tikrųjų iš karto taip ir priėmė tą? Nu gerai, dabar aš būsiu be kojos. Viskas ok. Va čia dabar aš sutrumpus Jonu, užsidedu, žiūrėkit į mane, čia galit kalbėti, sakyt, ką norit. Ar tau reikėjo darbo su savim, kad priimti tą faktą, kad dabar šiek tiek kitaip aš atrodau, nei atrodžiau prieš tai? Taip, taip, aišku, reikėjo. Visų pirma, tai tą darbą nemažai yra padarius mano mama jau nuo vaikystės, nes jinai iš pat pradžių mums iš tikrųjų skiepijo, kad na, nėra svarbu, kaip žmogus yra apsirengęs, kiek jisai uždirba, su kokiais mašina važinėja, kad jisai ar mokosi privačioje, ar jisai mokosi valstybinėje mokykloje, tai yra visiškai nesvarbu. Tai mama didelį darbą yra jau padarius šį, o aš, aišku, reikėjo dirbti su savim, nebuvo taip, na, lengva, nes aš supratau praradus koją, kad nu, reikės nešioti sijonus. Kaip čia dabar reikės apsidėti? Tada aš pasižiūrėjau, pagūglinau, kaip atrodo tie protezai, o dieve, tu mano. Žmonės žiūrės, o kaip aš eisiu, o ką man reikės sakyti. Bet aš kažkaip tai galvoju, taip viską susidėlioju, dirbau pati su savim. Kad tu visokių... Tau nereikėjo psichologo, ne, pagalbos? Ar ne. Ar kreipiais? Ne. Ne. Mane lankė, jie tiesiog privalo vaikščioti pas tave, kol tu esi gydymo įstaigoj. Kai ir rehabilitacijoj, bet kai išeini, tai na, čia tavo laisvė pasirinkimas. Gali eiti, gali ne. Jie iš tikrųjų vertina, ar tau reikia tęsti tą gydymą ar ne. Tai man nereikėjo tęsti to gydymo, bet kažkaip ir mano nusitikimas buvo visai neblogas, nes aš sakydavau visiem, nu, aš neturiu laiko nevaikščio, duokit man ko ir aš eisiu. Ir aš tikrai dėl to nepergyvenau ir pat pradžiai galvau, kad slėpsiu tą dalyką, nes dauguma lietuvių tą ir daro. Svarbiausia, kad neišsiskirti iš kitų, nematyti, gal aš čia šlubuoju, gal man čia tik tai koja sužalota, gal čia skauda. Ir labai daug žmonių tą daro. Aš po to pradėjus dirbti darbą, iš tikrųjų susipažinau su daugybė tokių žmonių, kurie tik tai tą ir slepia. Slepia, kad turi kažkokią negalę, amputaciją? Taip, nu, aš dirbau būtent su amputuotų galūnių žmonėmis. Tai jie labai linkę slėpti. O kodėl? Jie bijo akių, turbūt. Aš tai per tiek metų tiek pripratau prie tų akių, žmonių, nuomonių, kad aš jau nebematau to. Aš jau taip pripratus, kad aš tiesiog kartais būna, kad žmonės į mane žiūri
Aš, pavyzdžiui, einu su sijonu, su protezu, protezas matosi ir žmonės žiūri, stebi mane ir aš tiek esu pripratus, kad aš einu ir galvoju, blemba, gal aš čia kažkur išsitepiau, nu koja žiūri ir po to aš prisimenu, kad pas mane koja ta gili. Arba prie jūros sėdėjau su vaiku ir sėdžiu prie pat jūros ir sėdėjau gal su šortukais. Jo, ir nu, mes sėdim, aš ten jūrą grožiuosi, vaikui ten pasakau, rodau, vaikas ant kelių, ir eina žmonės palei jūrą, ir jie visi stebi, ir aš galvoju, gal vaikas purvinas pradėjo apžiūrinėti tą vaiką, čia visur aplink pradėjo apsižiūrinėti, nu gal čia kažką pato pasimėjau, to koją pati žvengiu iš savęs, sakau, nu aš jau ant tiek susigyvenau, kad aš jau... O buvo kažkas, gal tu buvai radus kažkokių žmonių, kurie tave įkvėpė, kaip ta, kad lengviau visą tą situaciją išgyventi? Nes tu sakai, kad tu googlinai, ieškoji informacijos, tai galvoju, gal yra kažkokių irgi influencerių. Aš beje, aš tai vieną Instagram'e seku merginą, kuri demonstruoja irgi visokius jinai ten derinius, jinai mados blogerė ir pas ją irgi yra kojos amputacija ir jinai ten įvairiausius irgi visur. Ir kas fainiausia, kad jinai visuose savo nuotraukose tą koją stato į priekį. Ir taip man, ir supranti, ir kadangi ten pakankamai dažnai nu, deda tas nuotraukas, vis dažnai ją matau, ir man taip gražu, aš taip žiūriu, ir aš kažkaip buvo, man ta nu, protezinė ta koja, man taip įsipaišo, ten taip stilingai atrodo, kur atrodo, jeigu jis net nebūtų, nu, kažkaip trūktų kažkas detalės. Aišku, aš nesakau, kad mes dabar pjausime tas kojas visi, bet tiesiog aš galvoju, kiek svarbus yra žmogaus požiūris, Ir kaip yra svarbu rodyti tą savo stiprybę ir tą gebėjimą, kad, nu ir ką, nu neturiu aš to, kaip tu sakai, nu ir neturiu aš tos kojos, nu čia faktas. Nu tai visiškas faktas. Aš klausytams priminsiu, kad šiandien kalbinu Robertą Arlauskaitę ir mes kalbam apie pasitikėjimą ir gebėjimą žengti priekį tvirtai, net jeigu viena iš tavo kojų yra metalinė. Ir mes pokalbį pratęsime po trumpos pertraukėlės. Dydis nesvarbu. Sugrįžtame po trumpos pertraukos atgal į studiją į laidą Dydis nesvarbu, kurioje mes kalbame su Roberta apie tai, kaip pasitikėti savimi, priimti save ir savo kūną, kad ir kokius iššūkius gyvenimas numeta. Ir Roberta iššūkį numetė tokį, kad tiesiog atėmė iš jos vieną koją. Bet davė ką? Oi, davė labai daug iš tikrųjų. Ir manęs, aš čia visai dabar va Tenerifei buvau susitikusi su savo drauge, su kuri dalyvavo irgi tam eisvo įvykį. Jinai tiesiog važiavo su kitu motoroleriu ir jinai viską matė. Ir mes po to kartu taip ir nesusitikom, bet jinai dabar gyvena Fuerteventūroje, tai jinai atskrido iki manęs ir mes buvom susitikusios. Ir jinai man sako, o kas pasikeitė? Ir aš galvoju, kas pasikeitė? Ir aš po to galvojau, kad sakau, bet žinai, sakau, jeigu aš būčiau su koja ta ir sakau, to eismo įvykio nebūtų įvykę. Nu, sakau, šiaip, ta prasme, ne taip išdėšiu. Nieko tokio. Tai va, buvau susitikus su drauge ir mes su ją kalbėjom ir jinai manęs klausė, kaip viskas pasikeitė ir sako, kaip tu galvoji, kaip skirtusi gyvenimas. Ir aš sakau, nu, aš apie tai galvojau tikrai ir aš sakau, kad jeigu kartais būčiau išlikusi su ta koja, nu, sakau, aš nieko nekeičiau dabar toj situacijoje, sakau, man labai gerai taip, kaip yra. Ir sakau, aš nenorėčiau turėti kojas. Nes aš labai daug gavau viską iš tikrųjų iš gyvenimo po to įvykio. O ką tu, bet, nu, kokios stipriausios dalykus, ką tu labiausiai vertini gavus po šitos situacijos? O, labai pasikeitė požiūris, labai pasikeitė supratimas. O į ką požiūris pasikeitė? Įvairius, dėl ko tu pergyveni ir dėl ko tas tau atrodo labai daug, kad moteris neturi ką apsirengti, tai yra didžiausia bėda vakaro. Arba begalės kitų dalykų, kurie yra labai smulkus ir žmonės dėl to labai pergyvena. Tai kai tu susiduri su tokia didelė nelaime, tu ją išgyveni, nes tai na, visgi kabėjo ta gyvybė ant siūlo, kad ir kaip pasižiūrėsi, kad ir išsaugoja būtų į tą koją, vis tiek ta gyvybė kabėjo ant plauko. Ir... O pasakyti kažkaip tavo vertybės, kad, nu, kažkas, kad tu kaip suvoki, kad man asmeniškai dar nėra tai buvę, kad aš, aišku, žinai, kur būna, kad, vat, kaip tu sakai,
kabėjo gyvybė ant plauko, ta tikrai žodžio prasme. Ir, bet dažnai girdžiu, kai žmonės pasako tokias istorijas, kad kai susiduria su mirtimi, ar tai to, kad jie permasto, kas jiems yra svarbu, ką jie vertina ir kad po tų situacijų jie kažkaip pakeičia, kažkas atranda tikėjimą, kažkas atranda savanorystę, ne? Kažkas atranda metą darbus ir ieško kažkokios emocinio pasitenkinimo. Ar įvyko pas tai toks kardinalus kažkoks pokytis? Kardinalus gal galvoju iš tikrųjų. Galvoju. Nes man irgi buvo pakankamai svarbu, kaip tu atrodysi irgi. Mm. Kokį tu statusą galbūt turėsi, o dabar aš iš tikrųjų, kai susituriu su tokia nelaime, suvoki ir supranti, kad tai yra visiškai, visiškai niekas. Ir svarbiausia yra, kad tu gyveni, kad tu turi šansą gyventi. Ir gyvenimas, kai duoda antrą šansą tau, tai yra svarbiausia. Ir svarbiausia tą šansą labai priimti. Ir parodyti, kad tu jo vertas. Teisingai, nes nei tavo statusas, nei tavo uždirbami pinigai tikriausiai tą akimirką verti nieko. Tikrai taip. Tai žmonės to nepatyrė, jie to nesupranta. Mm. Jie galvoja, kad jie gali iš tikrųjų tave užjausti, daug kas žmonių įrėjo pas mane ir užuojau, tai reiškia. Tik, nu, aš suprantu, kad to žmogus nepatyręs, jis tikrai nesupras taip, kaip yra iš tikrųjų, ką tas žmogus išgyvena. O ką iš tikrųjų, vat, pavyzdžiui, aš labai dažnai klausiu savo pašnekovų, o ką daryti žmogui, kuris, vat, tarkim, vat, aš būčiau tavo artimas draugas, draugė, ką man daryti, kaip padėti tau tokioje situacijoje, jeigu, vat, aš susidurčiau, kad mano artimas žmogus irgi atsidurtų panašioje situacijoje. Ko kažko nedaryti reikėtų? Gal tų užuojautų nereikšti? Taip, taip. Nereiktų gailėti, iš tikrųjų. Mm-hmm. Aš labai nemėgau, kai manęs gailė. Aš sakau, nu, ko jūs gailit? Viskas gerai, aš išgyvenau, viskas yra tvarkoj. Nereikia manęs gailėti. Reikia palaikyti. Visada. Buvo pas mane ir sunkių akimirkų, iš tikrųjų. Tai vat svarbiausia visada būti šalia ir palaikyti ir motyvuoti. Kokios sunkios akimirkos buvo? Ar norite to pasidalinti? O, tai laisvai. Galiu visko pasidalinti, viskas yra tvarkoj. Akimirkų tu buvo, kai pradėjau vaikščioti. Aš iš tikrųjų labai laukiau tos kojos, kad aš pradėsiu eiti. Ir protezuotojas atvežė man tą koją ir sako, dabar tu turi gali tik užsidėti, nusimti, priprasti visų pirma prie to spaudimo. Aš, aišku, pradėjau vaikščioti, nusitriniau tą koją iki kraujų ir galvojau, kad nu, tragedija čia yra, kad aš nebevaikščiosiu, kad čia yra labai sunku, kad labai skauda. Ir buvo va, tų sunkių akimirkų, bet jos tokios trumpos buvo, su manim buvo visada šeima ir sako, tu pati neklausiai, pati kalta, bet aš užsispyrus ėjau ir man trynė ir ėjau ir vis tiek po milijoną kartų stojaus ir ėjau, kol kojo tai priprato, kad jau vaikštų. O kiek laiko prireikia, kad jau normaliai pradėt vaikščiot nuo tos akimirkos, kai gauni tą protezą į rankas ir kada jau normaliai pradėti vaikščiot? Visų pirma, tai visiškai priklauso nuo žmogaus, nuo jo pastangų ir motyvacijos vidinės. Nes pradžiai, tai kol tu pripranti prie to apspaudimo laipsnio, o po to pradedi po truputį vaikščioti, tai kiek tu stengsies vaikščioti ir kiek tu klausysi dirbančių su tavim žmonių, tai kineziterapeutų, toks rezultatas tavo bus. Nes kai aš pradėjau dirbti, toje sferoje yra labai daug žmonių, kurie užsideda, tris kartus paeina, padaro žingsnį, ai, skauda, ne, nusimsiu. Rytoj ateisiu, rytoj vėl padaro tris žingsnius, vėl čia skauda, vėl negerai, kitą dieną iš vis gal jau nebeteina, nes nuskaudėjo, prieš tai aš neįsiu, gal čia va biškį pabraukė man. Tai, tai priklauso nuo to, kiek tu užsispyręs esi. Jeigu tu eisi, po to aš jau ir su to skausmu susigyvenu. Man dabar, pavyzdžiui, labai daug dalykų ir nebeskauda, ir nu, labai daug dalykų net ir nereikia skausmo. Ir aš tas skausmo skalę jau kitokią turiu. Tai sakau, labai daug priklauso nuo iš tikrųjų pačio žmogaus. Ir jeigu tu esi užsispyręs ir tau visiškai nesvarbu, tu turi pasiekti savo tikslą, tai yra, pavyzdžiui, aš buvau užsibrėžus, kad aš vaikščiosiu ir aš tikrai privalau vaikščioti, nesvarbu, koks tai yra skausmas, ir aš tą padariu. Oba, o, pff, man tai čia iš viso kosmosas, aš norėčiau tave vežti į mokyklas, galėsi su manim kur kada nors nuvažiuoti? Aš labai norėčiau. Gerai, sausio antrą pradedu. Roberta, o yra tas irgi ta baimė galbūt žmonių, tas įsivaizdavimas,
kaip pati sakė, ne, prieš tą avariją, tau buvo svarbus statusas, kaip žinai, kaip ką pasiekti, o vat po avarijos ir kai netinki, nu, tarkim, šiuo atveju kojos, kažkoks invalidumas, nu, negalė, kaip tau su darbu buvo, ar nėra to, kad, nu, viskas mes niekur nieks nepriims, niekam aš neįdomi būsiu? Aš nespėjau iš tikrųjų net pabandyti toj darbo rinkoj kažkiek tai pabandyti kažkur įsidarbinti, nes viskas buvo pas mane, tiesiog atėjo darbas, aš nejau pas jį. Tai aš kai gulėjau ligoninį, grįžau čia į Lietuvą iš Kretos, turėjau dar šiek tiek problemų su koja ir teko visgi atsigulti į ligoninę. Tai mane aplankė iš ortopedinės įmonės specialistas, atstovas, kuris kalbino mane, mes kalbėjome su juo, jis man papasakojo visas galimybės, kokie prodesai galimi, kokie negalimi, kokios čia yra situacijos. Ir mes su juo pasikalbėjom, pasijuokėm tą dieną ir pasikeitėm kontaktais ir tiek. Kitą dieną jis man skambina, sako, žinai, pagalvojau, kad gal tu nori pas mus dirbti. Sako, mes kaip tik ieškom vadybininkės. Ir aš kaip tik turėjau kažkur dirbti, nu man, aš jau planavau įsidarbinti, nu, tai sakau gerai, bet mano reabilitacija dar užtruks ir jie manęs 3 mėnesius laukia. O. Sako gerai, mes palauksim. O kas jiems patiko tavyje? Kad aš esu pozityvė, nes jis atėjo pas mane, aš dar nevaikščiau ir aš jiems sakau, nu žinok, aš labai neturiu laiko nevaikščiot. Sakau, man reikia vaikščiot greičiau, duokit man koją ir aš jau einu ir sakau, man ta neplanuotos dar tos problemos su koja. Tai sakau, nu dar daugiau problemų man pridėjo, aš turiu eiti. Tai jisai tada juokėsi, mes pasijuokėm su juo, labai pasikalbėjom, aš jam papasakojau apie rodą, jis man papasakojo apie visas čia Lietuvoje galimybės, sakau, nu, man reikia greičiau eiti pačiai viską pamatyti, sakau, turiu aš greičiau varyti. Tai jisai tada pasijuokė ir sako, nu mums reikia tokio žmogaus, sako, kuris dirbtų su tokiais pačiais žmonėjom ir lankytų jos taip pat ligoninėje, sako, kaip aš dabar darau, tai vat, kad tu darytum tą dalyką. Nu ir kadangi aš galvau, kad aš esu Lietuvoje viena, arba mūsų 5, arba 6, ir babutės ir dedukai. Tai aš planavai, kad maždaug taip turėsi laisvą laiko daug. Galvoju, negalvoju, nu aš turiu tos žmonės visus pamatyti, nu kiek čia jų yra ant tos Lietuvos. Tuos 6. Tuos 6 turi visus ir pamatyti ir su jais pasikalbėti. Aš kai pradėjau dirbti, tada pamačiau, kad nu Lietuvoje jų yra tikrai labai daug, labai daug. Ir vien Vilniuje galiu pasakyti, kad per mėnesį atliekama, dabar jau nežinau, gal šiek tiek pasikeitė, nes dabar esu motinystėje kurį laiką ir nežinau, nu vis tiek turbūt įvykė yra pasikeitimai operacijų skaičiuje, bet kai aš dirbau, tai per mėnesį atlikdavo apie 80 amputacijų Vilniaus vien regione. Oho, tai čia... Tai Lietuvos mastu yra skaičiai tikrai dideli. Ir nieks apie tai nekalba? Ir nieks apie tai nekalba. O kodėl žmonės nekalba? Nu, vat, iš tikrųjų, aš taip ir... Dabar galiu pasakyti, kad visgi žmonės tai vis tiek labai linkė slėpti ir aš kai ateidavau kalbėtis po operacijų, tai žmonėms tai realiai labai trumpas laikas praėjęs, kai tau amputavo to koją, jiems visiems šokas. Antra diena, pavyzdžiui, po amputacijos ir tu jau įsiveržiai palatą, labą dieną. Čia pasaulis yra gražus ir jūs neįsivaizduojat, kokių gerų mes turime makijažo priemonių kojoms. Taip ir va, ir vaikštų, ir ta, ir ta. Ir aš ten demonstruojasi tiem žmonėm. Tai, kad ir kaip ten besidemonstruodavau, jie vis tiek būdavo liūdni. Bet mes labai susidraugavdavom po truputį. Bet ir kaip aš jiems pasakotau, kad tu esi toks, koks esi, ir niekas čia nežiūri, svarbiausia, tu vaikštai, tu jautiesi gerai, nežiūrėktų į tą aplinką, vis tiek jie slėpdavo to savo kojas. Vis tiek prašydavo tų, nu, bet dažniausiai vyresni žmonės. Jauniems žmonėms Lietuvoje labai mažai amputuoja kojas ir dažniausiai... Stengiasi išsaugoti. Dažniausios priežastys yra eismo įvykiai. O vyresniems žmonėms, senyvo amžiaus žmonėm, tai yra diabetas labai didelį dažnas atvejis, kraujagyslių lygos dažnas irgi atvejis. Tai vyresni žmonės... Tai jiems šiek tiek priimta... Pokyti gyvenimo. Sunkiau, taip, ir artimieji labai sunkiai priėmo jų. Ir netgi yra buvo tokiu atveju, kad artimieji iš tikrųjų nusprendė, kad jie to žmonių nesirūpins. Jis čia tikrai nevaikščios ir jie atiduodavo į slaugos namus. Žmogus dar didesniam strese būdavo. Aš lankydavau jos, aš toks kaip ir psichologas kartu būdavo ir tekdavo atlikti 2 darbus ir tos protezus dar pasiūlyt papasakot. Ir dar ir psichologiškai paremti tą žmogų, nes aš būdavau tas žmogus, kuris lankydavosi pas tą žmogų. Tai tekdavo ir parduotuvę nuvažiuoti sustot, ko nors nupirkti, nes jis man skambinas. Tai važiuosi, tai klausyk pas mane šiandien neatvažiuoja dukra, gal gali jogurto nupirkti, gerai. Tai tokia kaip draugai netgi, ne? Kur... Taip, jie tapdavo draugai ir artimieji, sakau, labai dažnas atvejis, kai artimieji senyvo amžiaus žmonės, nu tiesiog
ai, į slaugą bus paprasčiau atiduoti. O slaugoje niekas neužsiema su tai žmonėm. Tai va, tai ir jiems sunku. Ir tu tampi psichologija ir tada grįžti namo, kur namuose tavęs laukia vyras ir dukra, berods, teisingai? Dabar jau taip. Metukai laiko. Metukai laiko. Taip. Ir aš žinau, išduosiu, kad žinau. Čia nebus mano stabu, bet tavo vyras irgi su viena tvirta savo koja, o kita metalinė užsidirbta, ar kaip ten? Užsidirbta, galima sakyti ir taip, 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 tai visiškai teisingai. Tai čia antra, ar čia antra gyvenimo dovana po to įvykio? Tai darbas, vyras? Jo, viską gyvenimas taip gražiai sudėliojo ir viską taip gražiai man pateikė. Nu, kad atrodo, taip ir turėjo būti. Taip, tai su vyru susipažinom reabilitacijos centre, galima sakyti taip. O kai, kas jam, pas irgi įvykis buvo, kas įvyko jo gyvenime, kad neteko? Pas jį šiek tiek jokinga istorija, bet jinai tokia ir gyvenimiška. Jis tiesiog lipo per tvorą ir, ir buvo... Mes iš to juokėmės. Mes savo kojam buvo ir vardus davė ir juokaudavom dažnai, tai nežiūrime, tai rimtai viskas tvarkoja. Tai vyras lipo tiesiog per tvorą ir buvo greičiausiai... Tvara buvo turbūt pažįsta, aš nežinau, reikės kažkoks tai stripelis, ant kurio jisai ir sugebėjo pasimauti. O. Ir arterija pataikė. Arterija, kaip žinom, labai smarkiai kraujuoja. Tai labai smarkiai jisai ir nukraujavo. Bandė daktarai, po to atsirado ir užkrėtimas, kur jau kitos galimybės ir neliko. Tik jam amputavo šiek tiek aukščiau, jis neturi savo kelio sąnario, jis turi dirbtinį kelio sąnarį. Jam yra sudėtingiau vaikščioti negu man. Bet jis yra labai puikiai prisitaikęs. Lygiai taip pat gavo darbą, dirba pakankamai gerą darbą ir sportuoja ir dar daugybę dalykų visokių daro. Ir... Tai iš principo jūs abu ir suvedė, kad jūs panašiu metu, kaip suprantu, amputavo jums panašiu metu, ne, jūs reabilitacijoje susipažinot, jūs ten, nu žodžiu, jūs buvot lemta, tiesiog atrodo, lyg sudėliojo viską, ne? Manau, kad taip. O tu pati dabar užsiemi kažkokiais aktyvę veiklą, fizinę veiklą? Taip, tai aš kai po traumos buvau, tai labai norėjau joti vėl. Labai skaičiausi literatūrą apie tai, ar galima su traumom joti. Aišku, daug kur surašoma, kad ne, ir iš vis labai yra mažai žmonių propaguojančių su amputuotom galūnėm žirgų sportą. O kodėl? Turbūt yra sudėtinga išlaikyti pusiausvyrą ant žirgo greičiausiai. Nes tu su kojom laikai, ne? Ir visas komandas praktiškai duodi su kojom. Taip. Būtent ir su kulnu, kurio aš neturiu ir čiurnos judinti negaliu. Bet pasikalbėjau su treneriai ir nesako, tai pabandom. Nu ir bandėm, ir labai sėkmingai bandėm. Ir vienu metu net buvau jau pakankamai stipriai pasiruošęs važiuoti į varžybas, bet pastojau. Pastojau, tada vis tiek dar lengvai jojau kurį laiką, o dabar jau, kai gimė dukrelė, tai jau šiek tiek daugiau reikalų. Vis bandau sugrįžti į jojimą sportą, bet tikrai grįšiu, tikrai dar grįšiu, nes manau, kad... Aš žinau, kad net ir fotosesijai negalėjai dalyvauti, nes buvai liktai nukritus tuo metu nuo žirgo ar kažkas ten buvo. Nu, truputį nuvirtau. Jinai man rašo, Giedrė, šiek tiek negalėsiu sudalyvauti, nuo žirgo šiek tiek nukritau. Galvoju, tai kas yra šiek tiek ir kas yra daug? Nu, truputį jo, ten nukritau nesmarkiai, bet užsigavau, turėjau mėlynių šiek tiek, bet nu ką, stojas ir vėl važiuoju toliau. Nu, čia yra tokia taisyklė, nukrenti nuo žirgo, turi tą iš karto atsistoti ir lipti atgal, nu, jeigu tu tau viskas tvarkoji, tai nebent turi būtinai užlipti atgal, nes kitaip gali būti, kad tiesiog čia yra kaip, aš žinau, kažko žmogiškasis... faktorius gal, nežinau, kaip skaitosi. Jeigu tu neužlipsi, tai tu bijosi po to sekantį kartą, pavyzdžiui, atvažiavęs po dviejų dienų vėl lipti ant žirgo. Tai tu nukritai iškart lipi, turi užlipti. Bet čia taip žinai kaip gyvenime, ne? Jeigu tu nukrenti, tu turi atsistoti ir eiti toliau. Taip, negali tiesiog gulėti ir laukti stebuklo, ne? Tai va, tai čia labai pasitvirtinęs dalykas, nes būna, kurie nukrenta ir sako, tikrai bijau, tikrai nelipsiu, tikrai bijau, nu tai mes, nu, treneriai jau neverčia, nu tai nelipu, bet taip pat tas žmogus atvažiuoja, pasėdė ant suliuko, pakramto lupą, negaliu. Gal po 2 metų, gal po 3. Roberta, laidos pabaigai, ką palinkėtum klausytojams, žmonėms, kurie šiuo metu išgyvena tokią kažkokią etapą, pokytį gyvenime, kur kažkas pasikeičia jų kūne,
galbūt nebūtinai netenka kažko, bet galbūt kažkas vyksta, ką palinkėtum, kaip jiems atras savį stiprybės, eiti į priekį, vat atsikelt ir atsisėst ant to gyvenimo žirgo. Žiūrėti į priekį ir nežiūrėti į šonus, nežiūrėti atgal, nežiūrėti į žmonės. Tiesiog susikurti to, ko tu sieki ir tiesiai žygiuoti link to. Ir jokių būdų nekreipti dėmesio į žmonės, kurie yra aplinkui ir ką jie šneka, nes tai yra visiška nesąmonė. Ačiū tau. Nu, nuostabi optimizmo pilna laida, pozityvumo. Ir šiandien mes kalbėjome su Roberta Orlauskaite. Kalbėjome apie pasitikėjimą, gebėjimą eiti priekį net ir tuomet, kai viena tavo koja yra metalinė. Aš taip, žinok, man atrodo, aš taip nenoriu tavęs įžeisti, bet ačiū Dievui, prieš laidą sakė, nieko čia neįžeisi. Visiškai. Ir aš tikiuosi, kad ir jūs įkvėpia, kad ir kokios jūsų gyvenime būna situacijos, kokios avarijos, kokios duobės, kokie kritimai nuo žirgų, kad jūs įkvėpia Robertą ir jos istoriją ir jos pozityvumas atsikelti ir eiti toliau į priekį. Ačiū tau, Roberta. Ačiū tau, Giedrė. Ačiū jums, kurie klausėtės ir noriu priminti, kad visą laidos pakartojimus galite rasti žinių radijo internetiniam portale žiniuradijas.lt. O dydis nesvarbu, jau pradeda kelionės po mokyklas, jau yra 8 mokyklas, kurias mes keliausime jūsų dėka, jūsų surinktų pinigų dėka, jeigu jūs norite prisidėti prie dar kitų 22 mokyklų, kurias mes galėtume aplankyti ir pasakoti tokias istorijas kaip Robertos. Užeikite dydisnesvarbu.lt ir ten rasite visą informaciją, kaip galite finansiškai prisidėti prie šio projekto. Ačiū Jums ir geros popietės. Dydis nesvarbu.